Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir šio pusvalandžio mano pašnekovai. Vilniaus universiteto profesorius filosofas Vytautas Ališauskas. Sveiki. Sveiki, sveiki. Ir Vytauto didžiojo universiteto licėjaus Sokratus direktorius Mindaugas Nefas, istorikas. Norėčiau pradėti nuo dviejų šios savaitės epizodų. Mano galva labai bjaurių epizodų. Seimo narys Žemaitaitis surengė fašistinį išpuolį prieš žydus, bet į tai nereagavo nei prezidentas, nei dauguma Seimo frakcijų, net jo paties partijos kopirmininkai Zuokas ir Paulauskas, beje buvęs generalinis prokuroras, taip pat nereagavo. Kita situacija – Vilniaus Antakalnio kapinėse siautėjo fašistai ir rašistai. Vienas rašistas laikė Kremliaus propagandinį plakatą, kuris iš esmės patenka po visais mūsų įstatymais ir turėtų už tai būti žmogus baudžiamas, bet policija užuot jį suėmusi, tolerantiškai bandė įkalbėti tą plakatą paslėpti, o policijos atstovė aiškino, kad tai buvo elgiamasi, kad neskaluotų situacijos. Labai kažką primena. Bet einam toliau. Toleruojam rašistų siautėjimą per Pobedovesijos dieną, toleruojam Žemaitaitį, toleruojam Rusijai dirbantį Matijošaitį Kauno merą, bet netoleruojam neįgalių žmonių namo, jeigu toks atsiranda mūsų gatvėje, netoleruojam gėjų, lenkų, žydų, daugybės dalykų, netgi ta pati tolerantiška visuomenės dalis rašizmui, fašizmui, netoleruoja pačio žodžio toleranciją, vadindama tuos, kurie yra tolerantiški, tolerastais. Tai, ponia Ališauskai, pradėčiau nuo jūsų. Kodėl tokia įdomi ta nacionalinė lietuvių tolerancija? Na, aš nežinau, čia lietuvių tolerancija, bet turbūt puikiai suprantam, kad jinai čia vartojama ironiška prasme, nes tai, apie ką kalbam, nėra tolerancija. Tolerancija yra skirtingumo priėmimas, pakantumas skirtingumui. Nesvarbu, kad jis kažkoks kitoks, bet aš ir kaip žmogu, ir jo teisę mąstyti kitaip toleruoju. Čia nėra teisės mąstyti kitaip, paimkim pagaliuką ir užmuškim tą žyduką. Tolerancija čia nieko dėta visiškai, lygiai taip pat, kaip nebūtų tolerancija, kad kažkas iš tikrųjų paimtų pagalį, dabar trenktų man ar jums per galvą. Tai yra tiesiog, aš manyčiau, du dalykai. Vienas tai yra politinės valios toka ir greičiausiai susijusi su to, kad esama vis dėlto labai didelių politinių grupių, kurios artimos, vadinkime, šeimų maršistams ir panašiems, ir kurios kaip tik tais minta iš netolerancijos. Nesvarbu, kas tai būtų žydai, gėjai, galų gale netgi tie patys konservatoriai ar dar kas nors. O iš kitos pusės paprasta tokia baimė, o jeigu čia kažkas netaip išeis. Aš, pavyzdžiui, visi čia baro policija piktinasi jos neveiklumu. Bet iš tikrųjų policija yra valstybės įrankis. Jeigu valstybė žinotų ir turėtų aiškią strategiją, ką daryti. Aš nežinau, net ar reikėjo tokį ten tą plakatą atiminėti, bet turėjo būti aišku, kad kitą dieną jis jau bus iškviestas ir informuotas, kokią jisai administracinę baudą užsitraukė ir kas bus, jeigu jis jos nesumokės, gerbėjami antstoliai, ateis jau rytoj ar taip toliau. Tai šitie dalykai neveikia. Aišku, ten tas kažkoks rusas ar kas ten bebūtų su plakatu yra niekaip palygint su Seimo nariu, kuris jau yra ne tik tais tarptautinis, man čia daug baisiau, kad kaip tik netarptautinio skandalo prasme, o skandalo Lietuvoj mes parodom, kad Seimo nariui, kuris yra artimas va šitom grupėm, viskas galima, kad prezidentas, na, kaip nežinau, galima sakyti, kad palaiko į savo tylėjimu. Nes tylėjimas šituo atveju yra palaikymo forma. Ir va šitoj vietoj mes matom ką. Jau turėtų veikti, skaičiau, kad nėra prokuratūra, ką ten tyrimą pradėjo, ką. Jau, koks čia tyrimas, nu, dalykai visi akivaizdus, tai yra pusantros valandos reikia surašyti dokumentą, kurio būtų iškelta baudžiamoji byla, viskas. Ir neturėtų, tiesiog tyrimas turbūt yra tam, kad po kokių trijų mėnesių būtų tyliai užmiršta. Pasakoma, tai, kad nepavyko. Taip, nepavyko, bet tiesiog visi užmiršo, čia kažko pritrūko, tai va šitas dalykas yra pats blogiausias. Politinės, iš tikrųjų, valios ir iš kitos pusės politinės sistemos. Veiksmingumas. Ir ko tada norėti iš vargšės policijos?
Policija, beje, yra parodžiusi tikrai labai gerą lygį, aš priminsiu, kaip meistriškai, pavyzdžiui, buvo išneštas Gražulis iš gėjų parado. Nerado net jis, kaip įsikabinti. Antras buvo turbūt Garliavos istorija. Ir Garliavos istorija, galų gale netgi tie patys šeimų maršų. Buvo kvestionuotinų dalykų, bet apskritai policija parodė visai gerą lygį. Ir tiesiog, kai yra politinis, nors koks palaikymas jo nurodymas, tada ir vyksta. Pane Mindaugai, kiek čia ką nors gali pakeisti mokykla? Kokia tolerancija ir svarbiausia, kam ugdo tolerancija lietuviška mokykla dabar? Na, iš vienos pusės tikrai daug ką gali pakeisti, nes mes ir lūkestį dažnai turim į mokyklą didelį. Per didelį gal net. Be abejo, per didelį, bet tai nereiškia, kad mokykla yra kažkaip tai visiškai be ginklų įvairiausiose dalykuose tiek, jeigu mes apie sveikatą kalbėtume, toleranciją ar šiaip visuomenės mąstymo keitimą. Ir čia jinai yra svarbi todėl, kad gali inicijuoti pokyčius ne tik tai tarp mokinių, bet ir skatinti tėvus kitaip galvoti, keistis. Tai yra be galo sudėtinga. Bet kodėl aš tai akcentuoju, kad nesigautų tai, kad mes tą visą krūvį uždėm tik ant mokyklos. Savotiškai mokykla tokia mediatoriaus funkcija turėtų atlikti, nes, na, pripažinkim taip, kad mokytojas gali pasakyti, kad taip yra negražu, taip nesielgia, mes traktuojame visiškai kitaip. Vaikas grįžta namo ir tėtis, mama, močiutė, senelis jiems visiškai kitus dalykus daro nu, ir taip, na, suformuoja jo tam tikrus dalykus. Taip man teko patirti, kad jau yra mokinių, kurie visiškai kitaip galvoja negu jų tėvai, sako, ai, mano tėvai čia prieš gėjus, prieš viską nusišneka, jie ten kitos kartos ar ten panašiai, aš jau esu tas naujasis žmogus. Bet tai nėra masinis kažkoks reiškinys. Iš kitos pusės reikia pripažinti, kad ir pakankamai didelė dalis mūsų mokytojų, nu, tai jie yra tos pačios visuomenės dalis ir Ir, va, štai kalbėjimo... ir jie taip pat paklūsta tam pačiam politinės valios nebuvimui, apie kurį Vytautas kalbėjo. Jeigu nėra aiškumo viršui, kaip gali būti licėjui arba gimnazijoje? Taip, ir nuostatos pagaliau yra, va, kad ir tas antisemitizmo pavyzdys. Ja, ir mačiau, reiškia, vienam socialiniam tinkle įkeltą nuorodą apie tai ir mano viena tokia pusiau pažįstama mokytoja rašo, o ką blogo pasakė? O ką mes dabar čia jau, reiškia, už kažkokią patarlę, kurią vaikystį mokėmės, turim bausti žmogų. Tai įsivaizduokite, jeigu tokios kalbos ir klasėje atsiranda, nes ar tai mokinys paklausė, arba jinai inicijuoja tą pokytį. Ir taip nueinam prie daugybės įvairiausių klausimų. Tai vat, čia mes mokti esam su tokiais pakankamai galingais įrankiais, iš vienos pusės galėdami pakreipti ir duoti postumį į tokios pozityvesnės visuomenės kūrimą, iš kitos pusės prilaikydami tas vadžias, kad jaunimas būtų ten, kur mes norime. Tai vat, todėl reikia apie tai kalbėti, apie atsakomybę ir pačios mokyklos ir mokytojų, nesakyti, kad čia mes Nu, ne prie ko mes neturime galių, turime galių, kai norime suprasti šituos dalykus. Bet čia vat yra irgi svarbus dalykas, na, bendras tas toksai fonas. Nereikia galvoti, kad antisemitizmas išnyko iš mūsų visuomenės, nereikia galvoti, kad durnumas išnyko iš mūsų visuomenės. Tai tokie dalykai formuoja visą mūsų tą tokią nuomonių ekosistemą, galėčiau pavadinti. O Mindaugai yra dar toks vienas, aš Ir kalbu apie nacionalinius ypatumus, tarkim, tie patys žmonės, kurie, tarkim, labai tolerantiškai žiūrėjo, vat, istoriškai nepaimkim, Brazauskas savo meiliai padovanojo 16 aukštų viešbutį pusdykį Vilniaus centre. Ir daugumai žmonių buvo, kaip ten sakydavo, viskas teisėta išvertus iš rusų kalbos, ar ne, visio zakoną. Tuos pačius dalykus labai lengvai atleidžia Matijošaičiui, Karbauskiui, Uspaskichui, turtingiam žmonėm, netgi oligarcham kai kuriam prasme. Bet kai tik kokia nors Austėja Landsbergienė įsteigė savo jėgomis privačią mokyklą, tai yra pateikiama kaip nusikaltimo sudėtis. Ir va, ta prasme, tolerancija tiems iškart virsta netolerancija kitos pusės. Kuo čia paaiškinti? Aš manyčiau, išnyko pagarba tikram darbui. Ir per kelis dešimtmečius labai kryptingai
buvo brukama tai, kad privatus kažkoks tai įdirbis, kapitalizmas yra visiškai purvinas dalykas, blogis ir panašiai. O kiti dalykai buvo toleruojami, nu, tai kažkoks kombinavimas, spekuliuoti. Spekuliavimas, pasiėmimas iš darbovietės kažkokių dalykų. Ir tie žmonės, arba jų net ir palikonis, jie vertina per savo prizmę. Nu ir ką, ar ten Matijošaitis, ar Šiugždinienė, va štai, išmokos didelės, nu ką, kokia čia bėda, aš ir gimčiau. Visai nesenai per žinias rodė eksperimentą, ten kažkiek, tai ten 100 eurų numest ant žemės ir žiūrė, žmonės ima ir ką ten jie daro ir sako, tu ką, jeigu mėtosi, aš galiu paimti. Tai labai taip yra primityviai, yra vertinama. Nu ir ką, ir jie, sakykime, jie tada galvoja, kad čia racionalumas, protingumas, o tas žmogus, kuris dirba, daro investicijas, skiria daug savo laiko, nu tai jis tampa tokiu šiek tiek kvailiu. Nes o kam dirbti, jau kažkaip gali susikombinuoti. Ir pagarbos nevartu, bet apie tai pratęsime pokalbį po reklamos pauzės, o dabar reklama. Sveiki sugrįžę po reklamos studijoje, kalbame su filosofu Vytautu Ališausku ir Vytauto didžiojo universiteto licėjaus Sokratos direktorium Mindaugu Nefu. Ponio Vytautai, ruoždamas laidai radau tokį įrašą, kad vienais metais Lietuvių tautinio jaunimo sąjunga rinko metų tolerastą. Ir tarp kandidatų buvo Leonidas Donskis, Valdemaras Tomaševskis ir Nida Vasiliauskaitė. Tai pradėjau juoktis, turbūt pastarėjai du dabar jau kaip ir nebebūtų tarp kandidatų, nes jie tapo, kaip ir jūs kalbėjote, tikrai šeimamaršiais. Bet mano klausimas yra toks, kad nu, tokie rinkimai ir nuostatos, mano supratimo, eina prieš liberaliją demokratiją. Ir noriu paklausti, koks turėtų būti viešas diskursas su ta visuomenės dalimi, kuri va šitaip masto. Ar įmanoma, kad jie suprastų, jog pasisakydamas, tarkim, prieš Stambulo konvenciją, partnerystės įstatymą, laidydamas antisemitinius juokelius, tu iš esmės stovi vienam apkase su Putinu. Ką su jais daryti? Na, gal ne, čia viskas taip paprasta, kaip dabar madinga sakyti, nes, pavyzdžiui, abejoti kokią nors tą pačią Stambulo konvenciją arba net ir Europos Sąjungą. Nu, visa tai yra teisėta, bet jeigu tu paverti tai iš tikrųjų neapykantos jau kurstimu, va ir ta riba turėtų būti labai aiški. Nes dabar kas vyksta? Visa, ką kalbu, yra dengiama neva žodžio laisvė, ne? Ir va štai tas pažemai taitis, nu jis o ką jis čia pasakė? Tuo tarpu yra dalykai, yra ribos, kur žodžio laisvė turi baigtis. Ir man atrodo, tada ir dialogas atsiranda kitoks, nes ta žmogus, kurį tu bandai užkalbinti, žino, kad jis irgi turi kalbėti arba dalykiškai, arba, nu, pasakyti, jas, aš nekalbu su tami, viskas. Mes ten gyvenam savo gyvenimą, apsitvėrėm ten savo, nežinau, kur Vingio parke, klausom tikrai prezidento sveikinimų ir viskas. Ok. Bet dabar, va, šita visa košė, tai joje jokio čia diskurso, modeliavimo, aš tiesiog nematau, nes, na kaip, geriausia, kas jau socialinius tinkluose, užblokuoja vienas kitą. Ten ir gal tai, aš be jo nesakau geriausia, nes tai, kas negeriausia, aš nenoriu net kalbėti. Tai va, šitas dalykas yra labai, bet man atrodo, stovėjimas su Putinu vienose apkasuose yra netoks svarbus dalykas, kiek iš tikrųjų yra daug žmonių, kurie labai nesunkiai, nesuprasdami, ką daro, ateina tiesiai Putino paruoštą modelį. Pažiūrėkime, gal būsiu labai nepopuliarus, dabar diskusija, niekas nežino, kas ta Šenderovičius yra, aš tai atvyko į Vilnių, aiškia Šenderovičius, kažkoks kas jis ten stand-uperis, ar kas jis bebūtų, ar lektorius, ir įvyksta konfliktas, tikrai kažkoks toks idiotiškas, bet aš skaitau komentarus. Nu, tu gali tą Šenderovičių interpretuoti kaip nori. Čia jau kitas klausimas, kaip mes žiūrim gerieji ir jūsai blogieji. Bet kai aš matau, kad iš 10 komentarų 9 pabrėžiama, kad Šenderovičius gyvena Izraelyje,
Tada kyla klausimas, ar iš tikrųjų mes čia kovojam su neteisingai su rusais, ar kas už to glūdi? Kodėl dabar tie visiškai skirtingi žmonės ir ne botai, staiga visi, reiškia, aš matau, kaip atsirado tas, reiškia, vienas kitas ir kaip tik vat, iš tos pusės pametėjo ir visiems kažkodėl labai patiko, kad jis gyvena Izraelyje. Nu, kas už to glūdi, mes puikiai suprantam. Ir reiškia, o toliau kas iš to plaukia, kad jis gyvena Izraelyje. Ir vat, tokia manipuliacija, kur atrodo, oi čia kaip mes teisingai dabar demaskuojame tuos tipo apsimetelius rusus, kurie jau nebe rusai pasai rodo, ir tada gal apskritai gal rusai netokie ir blogi, nes čia tikrai tie, kur Izraelyje, jo, kur Izraelyje gyvena, kur jie neaišku, kas jie tokie, ne? Arba aišku. Va tokiame, sakau, diskurso chaose, tokiam, dėja, aš nemanau, kad yra prasminga dabar kažkaip, na, nežinau, pasikviesti, kas čia mūsų dabar yra, ideologai didieji, reiškia, nes Nida Vasiliauskaitė, jinai turi savo pažiūrės, jinai absoliuti individualistė, libertarė, nežinau, jie turbūt savo pažiūrėjom gal arčiausia Trumpo būtų, sunku pasakyti man. Jo. Pone Mindaugai, jūs dirbat tokioje vietoje, kur diskurso išvengti negali išjungti, ar ne, mokykloj visi ir mokiniai, ir mokinių tėvai priklauso tai atvirai visuomenės dalį, su kuria reikia diskutuoti. Vat. Kaip išlaikyti šaltą protą ir nenusižengti savo pažiūrom? Nu, matot, nereikia su iš ankstinė nuostata apie mokinius galvoti, kad jie automatiškai pasmerkti nesuprasti tam tikrų dalykų. Aš čia galvoju irgi svarbu ir duoti jiems galimybę klysti. Jeigu mes kalbam net ir apie tokius dalykus, va, toksai antisemitizmas, kurio Lietuvoje mes vis dar daug turime, į šių dienų jaunų žmonių galvas ateina visiškai nesąmoningai, ateina per jų senelius, ateina per jų tėvus. Ir aš visai nesinai tokį įvykį turėjau, tiesiog vienas mokinys pasiskundė, kad ant jo sąsvinio kažkas svastiką nupiešė. Na, tiesiog, sako, kažkas nupiešė, čia tikrai ne aš, jisai supranta, kad tai negerai. Na ir ką, tada klasėje aš vat sakau, vaikai, jūs suprantate šito simbolio reikšmę, istoriją, pagaliau ir suprantate, kad šito simbolio kažkoks nupiešimas, naudojimas, imitavimas, jums grėsia administracinė atsakomybė. Nu, jūsų tėvam, nes jūs esat per jauni ir panašiai. Ir tu sako, o tikrai, mes galvom, čia juokas toks. Juokas, kuri, sakau, šitas simbolis nešia milijonų žodžių ir panašiai. Ir kai jiem išaiškini, tarsi ateina toks supratimas. Man norėtųsi tikėti, kad tas supratimas ilgalaikis. Ir įsitvirtina. Jo, tai vat, kad ne tai, kad nu, šiandien pašnekėjom, rytoj vėl taip pat. Tai jokių būdų nereiškia, kad man nėra buvę patirčių, kur radikalesnės nuomonės ateina. O man tėtis sakė, o man seneliai pasakojo ten tam tikrus dalykus. Tai čia gali būti ir į antisemitizmo pusę, ir prorusiški žmonės, ir anarchistinių pažiūrų žmonės. Yra tekę, kad mokinys atneša kažkokių anarchistų platinumą lapelį, sako, pasiskaitykit, čia šventa tiesa yra rašoma. Ta prasme, tai vertinu tokį atvirumą mokinio, bet iš kitos pusės irgi rodo nesiorientavimą aplinkoj, kam ką čia reikia nešti. Tai va, bet mes turėtume padėti išmokti tuos dalykus. Tai klausimas, ar kai jis grįžta namo, šeima netmeta viso to atgal, kad mokytojas durnas nesuprato, aš tai tiesą pasakysiu. Išmokti geras žodis. Paskutinis klausimas, laiko nedaug lieka, Vytautai. Jūs mėgstate sakyti, kad svarbiau yra dorybės, o ne vertybės. O kas yra tolerancija? Vertybė ar dorybė? Skaičiau James Kennedy, amerikonų kunigas protestantų ir rašytojas, sakė, kad tai yra, kaip jis ten sakė, tolerancija yra paskutinė sugedusios visuomenės dorybė. Trumpai. Na, vertybė, pasakysiu taip, tai, ką vertiname, o dorybė yra tai, ką praktikuojame. Nes dorybė, kaip sako Aristotelis, įgaunama tik dorai elgiantis. Tai visi mes, niekas nepasisakys, kad tolerancija blogis, ar ne? Kiekvienas gal kitaip supranta, bet vat, išlaikyti tą toleranciją, būtent išlaikant pusiausvyrą tarp net ir tikrai skirtingų, kitaip mąstančių žmonių atžvilgių. Net ir mūsų, kurie gal juos laikome neteisingai, bet tolerancija, o ne pritarimą ir pataikavimą. Ir dar kartą sakau, tolerancija vienas dalykas, įstatymai ir viešoji tvarka kitas dalykas. Tai nebeprisimenu, kas tiksliai, galbūt tai netgi Erichas Marija Remarkas yra sakęs, kad tolerancija yra abejonės dukra, o abejonė ir tolerancija būdinga tik kultūringam žmogui.
Tai turbūt po mūsų pokalbį reiktų pridurti, kad vargu ar žmogus gali būti laikomas kultūringu, jei jis toleruoja blogį. Pavyzdžiui, tik dėl to, kad neeskaluotų situacijos, kai buvo Antakalnio kapinėse, ar antisemita Žemaitaitinės, dėl to reitingai tavo pakris. Dėkuoju Vytautui Ališauskui ir Mindaugui Nefui, kad šį pusvalandį buvo su manimi. Dėkuoju žiūrovams, gero ir ramaus visiems vakaro.